Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis Jonė Saligaitė, Europos komisijos vadovė Ursula von der Leyen skelbia, kad jei esate tėvai vienoje ES šalyje, jais turėtumėte būti pripažinti visoje bendrijoje. Taip siekiama atkreipti dėmesį į tos pačios ryties tėvų teisės, tačiau tokį sprendimą įtvirtinti yra sudėtinga dėl pačių konservatyviausių bendrijos narių, tai yra Lenkijos bei Vengrijos, o gal ir Lietuvos. Ar Lietuva prieštarautų tokiam siūlymui, ką jis keistų, apie tai šiandien ir padiskutuosime su lygių galimybių kontrolierė. Birutė Sabatauskaitė. Sveiki. Tai jeigu toks siūlymas būtų priimtas, ką jis keistų? Tai pirmiausia, ES mastu yra kviečiama harmonizuoti čia iš esmės privatinę teisę, kas liečia konkrečiai tėvystės teisių pripažinimą ir kalbama apie vaiko geriausius interesus. Ir iš esmės pasiūlymo siekiama užtikrinti vaiko teisę į tapatybę, nediskriminavimą teisę į šeimos ir privatų gyvenimą. Tiesą pasakius, pats pasiūlymas nekalba, kad jisai apimtų tik tais LGBTQI asmenų teisės, kalba apskritai ir įvardyja, kad ES gali būti apie 2 milijonai vaikų, kurie susiduria su tam tikrais iššūkiais vienais ar kitais atvejais pripažintant tėvystę, kas gali turėti pasekmių ir įtakos kitų vaiko teisių gyvendinimui ar teisė į mokslą, ar teisę gauti kažkokias tai išmokas ir panašiai. Ir siūlo įvesti tokį taip pat dalyką kaip Europos tėvystės sertifikatas, tam tikras toks savanoriškas būtų lyg dokumentas, kurį gavę tėvai galėtų jį pateikti, pavyzdžiui, kitoje Europos Sąjungos valstybėje. Bet jūs teisi iš esmės sakydama, kad vienas iš jį įkvėpusių sprendimų tai yra tokia vadinamoji Baby Sara žymi byla Europos Sąjungos teisingumo teisme, kai dvi motinos gimus dukrai Ispanijoje kreipėsi dėl gimimo liudijimo išdavimo į Bulgarijos valstybės institucijas, nes viena iš motinų buvo Bulgarijos pilietė, kita buvo gimusi Gibraltare. Tai dabar čia neaiškinsiu, kodėl negalėjo gauti Britanijos pilietybės, nes liečia čia daugiau tokių teisės aktų ar ne, bet iš esmės kreipusi į Bulgarijos valstybės institucijas, Bulgarijos valstybės institucijos atsakė ir reikalavo iš esmės, kad gimimo liudijime būtų minima tik tais biologinė motina. Tuo tarpu motinos teigia, kad atsisakė tokio iš esmės siūlymo ir argumentuodamas, kad jos neprivalo iš visą skleisti tokios informacijos. Na, o Bulgarija, aišku, sakė, kad jie nepripažįsta tos pačios lyties porų santykių ir jų tėvystės teisių siejantai su tuo. Taigi, iš esmės, rezultatas to buvo, kad 2 metų vaikas neturėjo jokių tapatybės dokumentų, taigi buvo apribota ir teisė judėti laisvai Europos Sąjungoje, ką Europos Sąjunga šiaip ar jau garantuoja ir dabar pagal dabartinius teisės aktus, tik tai šiuo atveju vaikas liko be pilietybės iš vis. Tai iš esmės Europos Sąjungos teisingumo teismas tada priėmė sprendimą ir pasakė, kad nors valstybės narės negali būti verčiamos pripažinti tos pačios lyties asmenų teisinių santykių, šeiminių teisinių santykių, tačiau jeigu viena Europos Sąjungos šalis narė pripažįsta tėvystę santykių, šeiminių santykių su vaiku, tai kiekviena šalis narė turėtų juos pripažinti ir garantuoti vaikui tą teisę į laisvą asmenų judėjimą. Na ir taip pat iš esmės pasakė, kad ta baby Sara vadinamoji arba Sara tiesiog turi teisę būti gauti gimimo liudijimą, turi teisę į vardą savo, turi teisę į pilietybę, nediskriminuojant konkrečiai vaiko šiuo atžvilgiu, na ir skaitant diskriminaciją dėl vaiko tėvų seksualinės orientacijos. Tai tokia gal kiek ir sudėtingas išaiškinimas bylos, bet taip šitas pasiūlymas dalinai susijęs, bet jis įvardintas buvo, sakau, jis apima platesnį gerokai reguliavimą, kas susiję su tėvystės teisių pripažinimu tarp valstybių narių, nes jau dabar yra tam tikri teisės aktai, kurie turėtų garantuoti. Kaip Lietuvoje bus priimtas šitas pasiūlymas, aš kokias negaliu pasakyti, čia reikėtų, aš sveikinčiau, jeigu valstybės institucijos tiesiog priimtų ir palaikytų šį pasiūlymą, taip tikiuosi ir bus, noris tikėtis, kad Lietuva eina pažangumo keliu ir sakau, reikia turbūt suprasti, nes visą laiką, žinoma, stengiamasi skandalizuoti, kaip įmanoma įvairius pasiūlymus, kuriuose bent dalinai yra susijęs su LGBT teisų įgyvendinimu, tačiau jis kalba apie vaiko geriausius interesus.
Gal jums tenka kažką pastebėti, na, kokia situacija šiuo metu, kokių teisių, pavyzdžiui, neturi užsienyje susituokę ar vaikus auginantis tos pačios lyties asmenis atvykę, na, pavyzdžiui, tą pačią Lietuvą? Na, tai yra tekę girdėti asmenų tokio nerimo, kad kaip iš vis reikėtų keliauti su vaiku, jeigu atvyktų tas asmuo, kuris Lietuvoje nėra niekaip konkrečiuose dokumentuose pripažįstamas, bet yra pripažįstamas kitos šalies dokumentuose kaip tėvas ar motina, tai ar, pavyzdžiui, patekus į ligoninę, ar iš vis suteiktų informaciją, ar leistų būti šalia vaiko, jeigu lietuviškuose dokumentuose nėra jokių, o tarkim neturi gal kažkokių dokumentų, tos šalies, kitos šalies narės dokumentus savimi pasiėmė, tai tokių nerimo tekia yra girdėti, tačiau ar ėjo kas nors per teisinės procedūras dėl pripažinimo, aš negaliu pasakyti, bet būtent ES pasiūlymas ir liečia tai, kad jokiem tevam nereikėtų eiti per ilgas ir kartais daug kainuojančias administracinės ar civilinės procedūras tam, kad jų tėvystės teisės būtų pripažįstamos. Toks siūlymas, jis turi būti priimtas vienašališkai visų šalių ir čia labiausiai, na, tokios prieštaraujančios atrodytų Vengrija ir Lenkija. Lenkija, mūsų kaimynai, jie apskritai tai pripažįstami kaip blogiausia šalimi LGBT asmenims. Ar jūs matot, kad kažkaip situacija pastaruoju metu keistusi arba kažkaip pavyktų galbūt, na, įtikinti Vengriją ir Lenkiją neblokuoti tokio siūlymo, ar visgi, na, kol kas nėra tų prošvaišių? Na, aš nesu politologė, man sunku prognozuoti, žinoma, koks bus šalių narių nusiteikimas, bet greičiausiai, kad kaip visada panašiais klausimais turbūt ES mastu vyks derybos apie daugybę klausimų ir žinoma, kad kai liečia žmogaus teisų klausimus, tai tiek Vengrija, tiek Lenkija, žinoma, kad yra sulaukusi ir ES tiek šalių narių kritikos, tiek Ursulos von der Leyen kritikos, bet ir tuo pačiu baudų yra susilaukę. Tai čia sunku labai prognozuoti, ar artimiausiu metu kas nors pasikeis, noris tikėtis, kad ES sugebės išlaikyti tą savo kryptį žmogaus teisų užtikrinimą, bet iš esmės vienas iš pamatinių susitarimų ES mastu yra laisvas asmenų judėjimas. Tai jeigu šios šalis narės palaiko laisvo asmenų judėjimą, tai iš esmės kalbama ir jų pačių piliečių teisų garantavimą kitose šalise, tai sunku, sakau, pasakyti, kaip baigsis. Lenkija čia skelbia, kad toks sprendimas priverstų keisti šeimos sąvoką, taip pat verstų pripažinti tos pačios lyties santoką, bei kaip išsireiškia tuzinų skirtingų lyčių. Ką jūs atsakytumėte tokius pastebėjimus? Tai aš pavadinčiau čia tokia dezinformacijos skleidimu apie patį pasiūlymą, nes pasiūlymas nekalba apie tai, ką aš ir komentavau apie pačią bylą, tai nesiūlo keisti sąvokų, nesiūlo pripažinti konkrečiai tos pačios lyties asmenų teisinių santykių, kalba apie vaiko ir tėvystės ryšių pripažinimą. Tai iš esmės, kalbant apie šeimą, tai ir dabar juk niekas negali žmonėms nurodinti, ar jie yra šeima ar ne, ir ką ir Lietuvos Respublikoje Konstitucinis teismas yra pasakęs, bet tuo pačiu ir ką anksčiau ES teisingumo teismas yra pasakęs kitose bylose dėl tų pačių sąlygų darbo srityje, kad turi tos pačios lyties partneriai, pavyzdžiui, gauti tas pačias garantijas, darbo garantijas, kaip ir susituokę asmenis arba 18 metais pripažino iš esmės, kad turi terminas toks spaus arba sutoktinis, kad turi būti pripažįstamas tiek tos pačios, tiek skirtingos lyties partneriams. Bet aišku, kad šitas reguliavimas arba šitos bylos konkrečiai Lietuvai arba Lenkijai kol kas sunkiai galioja, nes pirmiausia Lietuvoje nei Lenkijoje nėra teisės aktų, kurie pripažintų tos pačios lyties asmenų šeiminius teisinius santykius formaliai. Tai nėra nei partnerystės, nei santokos ar ne. Tai šitas reguliavimas siūlomas kol kas to ir nepakeičia.
sakau, kaip ir sakiau, kalbama tik apie tėvystės ryšių pripažinimą. Ir dar iš tos prieštaraujančios pusės tie argumentai yra tokie, kad jei tuomet susitokia ir įsivaikini vaiką šalyje, kurioje tai nėra draudžiama, ir šis siūlymas, na, tarkime, yra priimamas, ar nebus taip, kad tiesiog tokios poros keliausiai svečia šalis, tuoksis, vaikinsis, grįš ir po to juos augins būtent toje konservatyvioje šalyje, kurioje, na, galbūt, nežinau, tas susitokimas ir auginimas vaiko prieštaraus pačiai nacionaliniai politikai. Tai nekeičia nacionalinių teisės aktų nei dėl įsivaikinimo, nei dėl kitų sąlygų, vėlgi sakau, dėl nepriklausomai nuo kokiu būdu yra susilaukta vaikų arba kokiu būdu vaikai turimi, kalbam apie vaikų tėvystės santykių pripažinimą. Tai nežinau, ką siūlo alternatyvaus tada tokios šalis narės, ar reikėtų tokius vaikus tada tiesiog palikti už sienos, ar koks toks alternatyvus pasiūlymas iki absurdo galintis būti nuvedantis tokiu atveju. Ačiū Jums labai už skirtą laiką. Kalbėjome su lygių galimybių kontrolierė Birutė Sabatauskaitė. Šiandien tiek. Laidą vedžiau aš Jonė Salygaitė. Jums klausytojai linkiu gražios likusios dienos ir likite su Žinių radiju. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.